pasiėmė mašiną Denverį po visų darbų savaitės. 6 vakaro stovim kamštyje greitkelį. Važiuojam į Jūtą, į Moab miestelį, kur turim užsibukinę nakvynę. Tai atvykę bandysim kažkaip išsimiegot. Bandysim haikint į vieną iš vaizdingiausių vietų. Galėsim pasidaryti truputį nuotraukų, pasigrožėti vaizdais, pavaikštinėti po patį parką. Denverio pavažiuoti kokį, kiek 50 mylių gal, apie valandą laiko, visur nežmoniški kamščiai, tai labai lietai viskas juda. Dar liko važiuoti apie 5 valandas, dabar 7 vakaro, tai turim būti vietoj apie 12-1 valandą būsim. Tuojam greit pavalgyti, atsigert kavos, pasistiprint ir judėsim neužilgo, kai tik gausim maistą ir aišku suvalgysim. Gavom savo porciją maisto amerikietiško. Erika valgo meksikietišką fajitą su daržovėm, kurių dar čiršką lėkštėje. Visai neblogai. Šaučiu mėgot, nuėsiu pavalgysiu. Važiavom į Jūtą, hotelis vadinasi Big Lodge. Pala. Motelį, kuriame pasirodo tokių vietų nėra. Viskas perpildyta. Biški keistas, bet normaliai. Atsikėlėm apie 7 ryto, atlėkėm dabar pavalgyti, dabar apie 8, daug mūsų visokių. Lėksim iki Arčius nacionalinio parko, planavom anksti keltis, bet bandysim rytoj tada pasitikti kylančią saulę, o šiandien tiesiog pasitrinsim po parką, daug kur galima su mašiną privažiuoti, pabandysim kažkokius treilus praeiti. Turėtų būti žiauriai gera diena, labai karšta, pat su juoda maike, aišku didžiausia klaida, bet taip jau gavos, kad viskas susidėlioja. Gal neištirpsiu, turėtų normaliai viskas. Dabar baigiam valgyt. Valgom kažkur va šitoje vietoj. Šoksime mašiną, dar reikia užvažiuoti vandens nusipirkti ir tiesiai į trasą. Ponas vairuotojas. Važiuojame į Arčius nacionalinį parką žiūrėti arkų. Vakar, kai privalgiau burgerių, tai viso kelio blogo buvo, tai dėl to nenorėjau vairuoti. Buvo lengva vairuoti. Atvažiavom 1 valandą. Sustojom prie dar vienos arkos, kadangi pusė video medžiagos buvo sugadinta. Nes šaras yra
Profesionalas. Jop. Vietoj video buvo time-lapse režimas, tai turim daug greitų video. Be jokių audio, be nieko, tai nežinau, ką darysim. Turbūt nieko. Tai dabar realiai per visą parką važiuojam ir kur nekur stojam tiesiog. Tai va, dar vienas išėjimas ir eilinį kartą iPhone'as nusprogo dėl to, kad laukio per karštą. Ir neįmanoma filmuoti nieko. Tai tada į trasą yra paleidžiamas mūsų fotoaparatas. Žiauriai karštą. Jau pabaiga, rytoj užbaigsim kelią tada. Oi, kažkokį gyvatį užkabinau. Tai varom į mašiną dabar. Važiuosim toliau, dar porą vietų turbūt sustosim. Dar užvažiuosim į viešbutį, po keliu turim užsibūkinę. Iššoksim į dušą, gal pavalgysim dar greitai ką nors. Burgeriu! Burgeriu, Erika nori. Nu, okei. Okay. Negaliu priešintis tokiam pasiūlymam. Okei. Okay. Užsukom pavalgyt grįžę iš parko. Viskas jau šiandien matyti tą patį parką tikrai nevažiuosim, nes žiauriai karšta. Su telefonu neįmanoma filmuoti, nes išsijungia dėl karščio. Tik ką pasiparkavom, tai visi batai smaloja, nes viskas išsilydo. Gusnek parkas, kur atsiveria vieno iš kanjono vaizdai, bet nesveikai lyja laukia ir vėjas toks, kad mašina linguoja iš šonus. Tai bandysim išlipti, yra apie vėsinę, gal pasislėpti kažkaip pažiūrėti. Palakiai kamerą. Vyniojam atgal į mašiną ir važiuosim iki mono tinklalai. Atmosferos ledo. Aš tau kaip nereikas ten nupūtė iš tikrųjų. Būtėlėje. Kur mokėt pinigus buvo, nieko nebuvo parašyti. $5 įmesti kapšiuką. Matyt, taip ir padarysim. Mesim ir važiuosim. Money! Atvažiuoti į vietą. Pinigų niekas neėmė, nes punktas nebedirba. Tikslą tikrai pasiekėm. Čia matos, žmonės saulio leidžiasi. Vis tai nebūtos. Turbūt net geriau, negu kad būtų buvęs geras ir saulėtas oras. Šiaip labai įdomu. Visiškai kitoks vaizdas, negu kur nors matėm nuotraukas ir dar kažkur. Tai. Kėlėm pusę 4, dabar kiek po 4:20. Taip. Susipakavom daiktus, varom raktus priduosim ir lėkėm į pasilteikti saulėtekio, kuris turi būti už gerų 2 valandų. Ir važiuos mums lyg apie 2 valandas iki ten maždaug. Ir plus dar 6 valandas.
Ir jo, ir iki oro uosto, po to planas važiuoti po 6-7 valandas ir užvažiuoti į Aspeną, dar kalnų miestelį. Tai žiūrėsim, kaip čia pavyks. Okay, važiavom ir žingsniuojam iki Windows arkų, kurios labai netoli nuo parkingo. 6 ryto jau matom, kad ten žmonių nėra, fotografai visokie sustrikojasi, apspitę viską. Važiavom po keliu į oro uostą dar į Aspeną. Aspenas yra turbūt vienas, net ne vienas, o pats populiariausias slidinėjimo kurortas visose valstijos. Per radiją reklamą net sakė, kad čia geriausias pasaulyje kurortas numeris vienas pagal amerikiečių standartus. Kad einam, susirasim ledų, biškį pablūdysim. Visur aplinkui miesto matosi kalnai ir slidinėjimo trasų keltuvai. Reikės žiemą būtinai atvažiuoti dar. Ledų per traukėlę. Sunku nešnekėt, labai burna užšalus. Viskas, baigėsi beveik kelionė. Oro uoste einam per apsaugą, bandom perėti. Tuoj parodysim, kaip oro uostas atrodo. Čia žemė miesta.